Sveiki, draugai, sveiki visi žiūrintys laidelės žvejo kelias sulčiam. Fida Rive, Brim Special, World Champion Serija, Dunajevas. Karšinė aroma. Saldi. Jaukas geras, buvo įmesta. Greitai antelę suplūdo suvalgę. Bandysim, žiūrėsim, ar karšiai jisai tiks. Metam ant srovės palėtėjimo ir srovės pagreitėjimo į tą tarpelį. Nu ką, draugai, pirmas vietimas. Išlaukimas nepilnai 2 minutės ir karšys ant kablelio. Tas karšiukas. Netoks ir mažas, sakyčiau. Pusantro kilo tai kaip prisiūta. Visą šitą malonumą galima nusipirkti žūklės prekės prie inkaro. Du mėšliniai likučiai ir dzikelis. Gražu. Meknė. Kągi, draugai, nežvino jum ne odegos. Štai tokia ta žvejyba. Iki kitų susitikimų. Junkitės prie platformos Patreon žvejo kelias su Richardu ir laimėsite štai tokį superinį mėnesio prizą. Nežvino jum, draugai, ne odegos.